Pirmasis šios savaitės epizodas. Kodėl metimas atliktas laiku? Baigiantis atakai skirtam laikui, Michalas Pornikas meta į krepšį ir pataiko labai svarbų metimą. Ar atakai skirtas laikas baigėsi? Sprendžiama pagal lentoje įmontuotą geltoną LED liniją. Jei jo susižeidimo momentu kamuolys dar tebeliečia metiko rankas, tai pažeidimas. O jei kamuolys jau ore, pažeidimo nėra ir taiklus metimas turi būti skaitytas. Laikrodis virš lentos rodo atakai likusį laiką sekundės dešimtųjų dalių tikslumu. Šiuo atveju iki atakai skirto laiko pabaigos dar likusios šimtosios sekundės dalys, o geltona linija užsižiebs, kai visiškai neliks laiko. Teisėjai turi teisę pasinaudoti skubios peržiūros sistema, kad įsitikintų, ar žaidėjas spėjo laiku išmesti kamuolį. Šiuo atveju geltona linija užsižiebė, kai kamuolys jau buvo atsiplėšęs nuo Laporniko rankos, tad metimas turėjo būti skaitytas. Pastaba: televizinės grafikos eilutėje rodomas laikas tėra apytikslis. Jų arbitrai nesivadovauja. Antrasis epizodas – įsirėžimas ar blokavimas. Sintek Dzūkijos žaidėjas Artūras Jomantas vėluoja užimti legalią gynybinę padėtį. Jo dešinė koja pastatyta per plačiai ir Mindaugas Lukauskis pirmą atsitrenkia į šią koją. Kontaktas neįginėjo krūtinę. Už tokį susidūrimą atsakomybę tenka besiginančiam žaidėjui. Teisėjas teisus – skyręs blokavimo pražangą. Trečiasis momentas – pražanga gynyboje ar vaidyba? Į krepšį metantis Sintek Dzūkijos žaidėjas Paulius Danisevičius turi teisę nusileisti į tą vietą, kuri jam pašokus dar nebuvo užimta varžovo. Paulius Petrilevičius, siekdamas blokuoti metimą, šoka į priekį ir atsiduria Danisevičiaus nusileidimo vietoje. Už tokį žaidėjų susidūrimą atsakingas besiginantis žaidėjas. Teisėjai suklydo, neskyrė pražangos Petrilevičiui. Ketvirtas epizodas – paprasta ar nesportinė pražanga. Ryto žaidėjas Stu Holloway'us bando sutrukdyti metančiam žaidėjui Juliui Jucikui, sugriebdamas jį už rankų. Jei gynėjas, siekdamas kamulio, tik suduoda puolėjui per rankas, skiriama paprasta pražanga. Šiuo atveju Holloway'us ne tik sugriebė, bet ir toliau laiko už rankų varžovą, siekdamas žūtbūt neleisti jam mesti į krepšį. Už tokį testinį varžovo rankų laikymą skiriama nesportinė pražanga. Akivaizdžiai už alkūnę traukia žemyn.